Lietuvoje saugomų teritorijų turime kiek daugiau nei 18%. Ir saugomų teritorijų sistemą sudaro 5 nacionaliniai parkai, 30 regioninių parkų, kitos mažesnės teritorijos draustiniai, biosferos rezervatas, na ir kitos saugomos teritorijos, kurios šiemet kviečia atsinaujinusios aplankyti ir suprasti, kuo ypatingos yra mūsų saugomos teritorijos, kraštovaizdis ir biologinė įvairovė Lietuvoje. Per pastaruosius 7 metus įgyvendinome labai daug gražių rezultatų, kurie padeda mums pažinti Lietuvos saugomos teritorijos. Todėl kviečiame visus atrasti ir pažinti, kuo ypatinga yra mūsų Lietuva. Nemuno kilpų regioniniame parke galite užlipti ant aukščiausio Lietuvoje apžvalgos bokšto, nuo kurio atsiveria ypatinga panorama į mūsų upių tėvą Nemuną. Taip pat, lankydamiesi Nemuno kilpų regioniniame parke, būtinai apsilankykite Birštone ir užkopkite ant Vytauto kalno, nuo kurio taip pat galėsite pamatyti, koks ypatingas yra Nemunas. Naujai pritaikyti lankymui ir ypatingi Lietuvos piliakalniai. Merkinės piliakalnis Dzūkijos nacionaliniame parke, Liškiavos piliakalnis, nuo kurio atsiveria ypatinga panorama į Nemuną ir Liškiavos vienuolyno kompleksą. Taip pat ypatingą kraštovaizdį, kalvyną ir apylinkes galime pamatyti Kurtuvėno regioniniame parke, žvelgdami nuo Girnikų kalno, kuris taip pat pritaikytas patogesniam lankymui ir pažinimui Kurtuvėno regioninio parko vertybių. Dar patogiau galite aplankyti ir Punios piliakalnį, nuo kurio galite pamatyti ir Punios šilą, ypatingą mišką Lietuvoje. Kuršių nerijos nacionaliniame parke per metus skaičiuojama apsilanko per 1 000 000 lankytojų. Tai ypatinga teritorija, todėl mes stengiamės, kad ypatingi objektai, kopos, gamtos paveldo objektai, urbo kalnas būtų pritaikyti dar patogesniam lankymui. Atnaujinta infrastruktūra ant Parnidžio kopos leidžia patogiau keliauti tiek žygeiviams, kurie mėgsta ilgas distancijas, tiek keliaujantiems su mažais vaikais, tam, kad galėtumėm ugdyti mažuosius piliečius ir jie galėtų susipažinti su ypatingu Kuršių nerijos nacionalinio parko kraštovaizdžiu. Atnaujinta lauko informacinė sistema suteikia daugiau informacijos, kuo ypatinga yra Kuršių nerija. Ne tik savo gamta, bet ir savo kultūros paveldu, taip pat istorija ir vietos gyventojų įpročiais. Netgi ir tokios ypatingai jautrios gamtinės teritorijos, kaip Viešvilės valstybinis gamtinis rezervatas, kviečia paslapties šydą šiek tiek praverti ir pasivaikščioti pažintiniu taku į Viešvilės aukštapelkę. Taip pat kviečiame į pirmąją Lietuvos saugomą teritoriją, kuri buvo įsteigta dar 1937 metais ir Žuvinto biosferos rezervatą šiandien galime pamatyti dar patogiau apsilankydami lankytojų centre. Na, o po lankytojų centro būtina pasižvalgyti ir į paukščius gamtoje, todėl nuo Žuvinto lankytojų centro galima paėjėti į pažintinį Žuvinto ežero taką, kurio pabaigoje yra įrengtas paukščių stebėjimo bokštelis. Ir būtent ten pasitelkę stebėjimo aparatūrą, galite stebėti tokias ypatingas paukščių rūšis, kaip kragas, smailiaodegė antis ar kitas, kurias galite išvysti ypatingame Žuvinto ežere. Klausime lankytojų, kur galima pamatyti Lietuvoje fjordus. Jeigu žinote atsakymą, tai greičiausiai buvote lankęsi Kadagių slėnyje ar Arlaviškių pažintinėme take. Arlaviškių pažintinis takas, dar kitaip vadinamas Kadagių slėnio pažintiniu taku, buvo pripažintas vienu gražiausių Lietuvoje pažintinių takų 2016 metais. Žinoma, laikui keičiasi ir infrastruktūra, ir deja, ilgainiui mes taką turėjome uždaryti. Žinoma, susilaukėme labai daug pasiūlymų atnaujinti taką kaip galima greičiau ir džiaugiamės, kad šiais metais Kadagių slėnis ir ypatingas kraštovaizdis į Kauno marias, į tuos išraiškingus krantus, kurį užliejo Nemunas jį patvenkus, galime pamatyti per atsinaujinusi Kadagių slėnio pažintinį taką. Atraskime ir pažinkime Lietuvos saugomas teritorijas kartu, nes saugoma ir tau.